Sveiki. Šios dienos užduočiai reikės dviejų popieriaus lapelių ir tušinuko arba flomasterio. Paprašykite tikrai, kad mamos arba tėčiai jums padėtų, nes vieniem tą padaryti bus šiek tiek sunkiau. Tai štai, aš jau turiu paruoštus du popieriaus lapus ir ant jų tada piešiame rankyčių pozicijas. Čia yra kairės rankos pirmasis. Antrasis yra dešinė. Štai taip. Delnas, kumštis ir ištestas pirštukas. Štai taip reikia apsivedžioti. Kita ranka priešingai. Ištestas pirštukas, kumštis ir delnas. Štai pasiruošiu šitą medžiagą. Tada... Mėly vaikai, turite viską atkartoti lygiai taip pat. Su kaire ranka šitame lape, su dešinė šitame. Pradėkit po vieną iš pradžių. Delnas, kumštis, pirštukas. Jeigu viskas sekasi, tą patį darom su dešinė. Pirštukas, kumštis, delnas. Ir galite dabar bandyti visą tai padaryti kartu su abiem rankom vienu metu. Sėkmės!